tikrųjų. Aš atsiprašau, labai gerai atsimenu, kai mes tokios kaip, nu, sakykime, kaip brigados ar kas, nu, tiesiog mokyklos reklamavo tikrai važinėdavo po visą Žemaitiją, tai kaip Vytautas sutiko mus rietada, tai dabar dar man akis atstovi, kiek žmonių sukvietė, koks ten buvo sutikimas, tikrai ačiū labai, labai šiaip prisiminti. Smagu. Pasirodo jau kažkaip irgi prieš šitą susitikimą galvojau, kiek čia tu metų. Ir taip pagalvojau, kad praėjo 16 metų nuo to, kad aš čia, nu, atsiradau Šimkaus konservatorijoje. Tai daugokai taip pagalvojau. Nu, šiaip, taip atrodo, kad atrodo visai nesenai. 32, man reiškia per pusę. O šiaip, jeigu prisistatyti, tai esu Vytautas, esu dviejų sūnų tėvas, sakykim taip. Kaip mylimas šeimos tėtis dėl taip. Pirmiausiai, esu prisiekęs šiai krepšinio fanas, Neptūno fanas, stengiuosi nepaleisti. Ar žinojote, kokį pavaduotoją turite? Kad Neptūno fanas, pavyzdžiui. Ne, žinojote, kaip jūs sakiau, susipažinti. Stengiuosi nepraleisti ne vienų namų rungtynių ir šiaip žiūrėti šią televiziją, rinkti nepalaikyti ir visai. Tačiau, nežinau, tas meilė krepšinį. O šiaip, dar vienu žodžiu, bandau vis, žinot, tas, kaip kažkada ir Jasikevičius pasakė, kad bandom nužudyti krepšininką savyje, kad taptų trenerio ar kažko. Tai aš vis bandydavau nužudyti muzikantą savyje, bet niekaip neišėjome. Ir vis to ir paklausti. Tikrai to ir toliau paklausti. Ir niekaip neišėjome, iš tikrųjų, tai dabar galiu pasakyti, kad esu muzikantas ir tom kaip. Aha, tai čia kaip ir išlikti kitą klausimą, nes norėjau klausti, ar nesijaučiate iš tave muziką, nes pasirinkti vadybą, tai vis tiek, tai yra pokoriai, tai yra biurokratija, tai yra visokie tokie dalykai. Taip, nes kai kalbam apie muziką, tai viskas kažkas tai teigia, nu, pakilėto, viskas su kliusio ženklu, čia darbas, čia pašaukimas, čia gerbėjai, čia viskas. Kai sakome, vadovas, tai karjeristas, ambicijos, popierizmas, ar ne, nešam tokią informaciją, ne? Bet o kai sakome, meno vadybą, tai ir tuomet. Ir tuomet yra tos dvi kolonos, ant kurių ir privalo viskas laikytis. Nes vien tik tai menininkas, jis yra niekas, vien tik tai vadybininkas, jis yra niekas. Bet kai tai yra susijungę, tai tada gaunasi tokie puikūs rezultatai, kaip mes su ponio Vaine. Mes esam taip, realizuotos, neatrodos, tai yra vadybininkės. Ne, iš tikrųjų, tai čia aš truputėlį sau leidau pajokauti, bet iš tiesų tai yra, ne, tai yra didžiulė privilegija, kai vadybininkas turi ir meninį išsilavinimą, meno supratimą. Net ne privilegija. Čia net ne privilegija. Čia pranašumas. Čia ne pranašumas, tai yra nu, tiesiog konstanta. Nes tai yra privalu. Be meno lauko išmanimo, tu niekada netapsi vadovų, vadybininkų gerų pirmiausia, po to ir vadovų, jeigu tu nori. Na, čia truputėlį skiriasi tos veiklos. Tai lygiai taip pat galiu pasakyti, kad ir menininkai, neturėdami jokio supratimo vadybinių įgūdžių, bet savi vadybos, tai dėja ta karjera, na, jeigu tu nesusirasi gero vadybininko šalia, o Lietuvos rinka yra tokia maža, kad na, tai yra didžiulė prabanga turėti šalia vadybininką, tai savi vadybos tam tikrų įgūdžių, tai yra privalu turėti, norint savo kaip muzikanto karjerą. Taip, tarp viena be kita yra neatsiejama. Ir manau, kad ne tik tai meno vadybininkai, bet kokiam vadybininkui meninis išsilavinimas yra didžiulis. Taip, čia yra toks jau platesnė tema, tai čia, nu, šiaip jau išsilavinimo dalykai. Taip, ir dabar, kai kalbėjote, tai išgirdau mokytojos Stankūnaitės pavyzdžiui. Taip, o dar kokie mokytojai padarė jums įtaką, įtakojo jūs. Iš tikrųjų, labai gražiai draugavom ir po šį dieną susitinkam, pakalbam, draugaujam ir ačiū, po šviesiausi, gražiausi prisiminimai. Ir jeigu ta profesinė tiesiogiai prasme, tai dėstytoja, kurios ten yra jau buvimų kartą, tai Žinalienė, Natalija Žinalienė. Irgi žino šitą faktą. Tai iš tikrųjų, man
padarė didžiulį įtaką, čia gal vėl atskleisiu paslaptį, nes kelis paskutinius kursus besimokydama Šimkaus mokykloje aš tikrai labai dvejojau ir galvojau, ką man pasirinkti, nes aš šiaip medicinai ruošiausi medicinos studijom ir todėl ir dirbau greitojai pagalbai dar šalia, kad to susirinkti bonusus, jeigu nežinojo dėstytojai naktimis. Tai dar ir paskutiniam kursą labai įvėjojau, kurie čia man kryptim vis tik tai reikia. Po to dariau pertrauką mąstymą ir vis tik pasirinkau muzikologiją. Tai žiūrėk, čia yra būtent šios dėstytojos dėka. Ačiū jai labai, jeigu girdi. Vėl mokytojas Stankūnaitės, nors mokytojas Stankūnaitė iki šiol gerąją prasme mane persekioja, nes kiekvienas raštas, kurį aš rašau, kiekvienas straipsnis, kurį aš rašau, magistrinis darbas, nuolatos girdisi mokytojas Stankūnaitės pastabus. Kodėl? Kur perėjimas? Matau ryšio, kur tas ir to jos kaligrafiškų braižų raudonų tušinukų man jos pastabus nuolatos čia. Bet dėstytoja, kuri mane realiai pastatė ant kojų, sėdi štai čia. Kartu gyvendavau, ten nu, vis tiek kažkaip ir tos disciplinos,
tokios laikydavaus, nors akordeonistus tuo metu, nu, ten įvairių, ar buvom 3 ar 4 vyrukai akordeonistai, bet tokios disciplinos kažkaip pagal juos laikydavom. Aišku, dabar dar vienas įdomus nonsensas, kad mano auklėtojas buvo Tomas Ambrozaitis tuo metu, dabartinis mūsų vyriausias dirigentas. Tai va, ten klasės valandėlis būdavo nepakartojamas ir turbūt įsiminė visiem į galvą, įsirėžė, patikėk man ir sakė, po jūsų aš daugiau niekada jokių auklėtinių nebeturėsiu. Jeigu kas žino, žino. Taip, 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 nebeturėjai. Tai ką jūs jiems padarėt? Aš nežinau, bet sakau, bet tas reikėjo pabūti. O taip pat dabar, iš tikrųjų, kad šiek tiek pravertų, prisiminu, pirmą kartą į muzikinį teatrą, tai atvedė dėstojai Laimą Sugintinį. Priverčiamuoju, geruoju būdu. Tai va, irgi, ačiū. Prašom, kuo tai žinot. Ačiū. Pagėliui kalbant, Audronė jau užsiminė apie tai, kokias savybės reikia turėti, kokių įgavo, kol pasiekė pianistinių aukštumų. Tai ką galėtumėt mokiniam pasakyti, kas yra svarbiausia, ką reikia išsiugdyti būnant mokykloje be to, kad kažką išmokti. Kokios savybės yra vertingiausios, svarbiausios gyvenime? Būti smalsiam. Čia iš sąrašo, taip, kur Audronė pasakė. Tai nesakė. Būti smalsiam. Aš sakyčiau, pareigingumas ir pagalba kitam galbūt. Ne visada, nu kartais, kad ir pulto atnešimas vienas kitam, kažkas tai to, jinai vis tiek duot. Nu čia galbūt tokios bendra žmoniškos veiklos. O kaip svarbu gerai mokytis, nes aš pavyzdžiui tikrai abiejų mokinių pasiekimus puikiai atsimenu. Ir aš dabar atsinešiau tokį dalyką, aš jūs tekutė turi savo lūgumą, bet aš neišmetusi čia Audronė jūs visai smalsu. Pažiūrėkite. Du karaitė, sortodžio 2, 2, 2, 3, Jozau skaitė. 5, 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
aš štai dar galiu pasakyti, klausos analizę, panalizuokime 5, 5, 5. Turiu va tokių va visokių knygų su pavardėm. O Vytautas net tais 2005 metais, teikimo metais, pagal mūsų tradiciją, tai patys geriausi mokiniai pasirašo taip pat vis knygų, jis yra tenai savo fotografą palikęs, tai tikrai labai gerai mokės. Apie jūsų pasiekimus nesuradusi, bet yra tik iš principų gerai mokės. Čia kitaip tiesiog gerai nebūtų. Tai ar būtina gerai mokytis? Manęs neklauskite, todėl kad aš visada buvau pirmūnė, aš baigiau Šimkaus mokyklą raudonų diplomų, aš baigiau muzikos akademiją 90-ukais. Ir žinokit, iš savo perspektyvos aš žiūriu, kad, na, aš nieko nedarydavau tam, kad aš gaučiau tos gerus pažymus. Aš tiesiog dirbau kryptingai, čia būtų darbo mano gyvenimą. Tai kryptingai dirbti. Kryptingas tikslo sėkimas, tikslo turėjimas ir kryptingas jo sėkimas. Aš nežinau, kodėl tie pažymiai mane taip prisidydavo, kiti palydėdavo, kiti pykdavo, kad aš čia taip visą laiką pirmūnė, bet aš tikrai to nesiekiau niekada. Dabar aš galvoju, kad nu, apskritai nereikia pažymių sureikšmį, bet čia aš jau nepopuliari būsiu. Mano mokiniai žino, aš tą kartoju kartą savaitį, kad būčiau laimingiausia mokytoja, jeigu nereiktų rašyti pažymių. Tai yra, svarbiausia yra žinios, tai, tai ką tu įdedi į save, tai ką tu pasieki, tai ką tu išmoksti ir tai ką tu paskui galėsi panaudoti. Gink dieną, nepažinti. Nes... Tiesų, smalsumas, taip, kad aš ten nepasakiau vieną dalyką, kad aš tai padėsti pradėsiu. Ir norėjau klausti, kad esate, jūs tai tikrai žinau, kad ragavusi ir nemažai tos mokytojo, dėstytojo duonos. Nežinau, o tai jūs, ar ten... Iš tiesų, aš 20 metų dėstų akademijoje. Tai ar yra kas nors bendro tarp vadybos ir mokytojo darbo? Yra, žinoma, yra. Tai organizuoti, planuoti, tai yra vienas iš pagrindų ir kontroliuoti. Tai yra vadybos funkcijos, kuris mokytojas, dėstytojas, tai bejoja, atlieka, tai o moralinis pasitenkinimas, o duonas skepsisnė. Žinokit, nelyginti negalėčiau. Tiesiog man labai patinka visos veiklos ir toje ir kitoje veikla. Aš tai tame labai daug bendro matau. Aš tiesą nepasakiau, kad aš dėstau, tai aš
dėstau meno vadybą, tai iš esmės tiesiog, kaip sakau, auginu naujus lyderius. Ir vat, kalbant apie tai, gal grįžtant prie to klausimo, kiek yra svarbu gerai mokytis, ką, tiesiog ką reiškia gerai mokytis. Aš savo studentams sakau, kad na, jūs turite pasinaudoti tą progą, kad esate studentai, kad turite konsultantus pačius geriausius aplinkui ir pasiimti iš jų maksimumą, ką jūs galite. Po to, kai jūs baigsite studijas ir išeisite į gyvenimą, tai jums reikės patiems tai daryti ir tai nebus taip paprasta ir lengva, tiesiog būdami čia ir dabar ir žinodami, kas jums yra svarbu, kas jums yra aktualu, jūs tiesiog turite stengtis maksimaliai tą situaciją išnaudoti. Tai dabar metas atėjo, išnaudokite profesionalų komandą, užduokite klausimus, kol kas nemokamai, nes ateityje gali tekti už visokius kursus brangiai mokėti. Prašome naudotis. Aš labai gerai atsimenu, kad Žukauskas su keturiom panom grojo. Ir ypač Saladėja, Primešytė, kažkas tai ten tokio. Buvo Šimkaus konservatorijos 80-metį, atrodo, dramos teatre. Labai norėčiau tą įrašą gauti. Buvau kreipęs. Dabar klausiu. Ar susitinka kada nors? Bet kartais taip gatvėj pro šalį, iš tikrųjų šią vasarą bandžiau organizuoti, nes dalis yra kas Tailande, kas Anglijoje. Kiek žinau, Aleksandra yra, man atrodo, Londone. Edita migruoja, Edita vėliau prisijungė prie ansamblio. O Ligita yra Vilniuje, kiek žinau dabar. Kristina irgi Norvegijoje, man atrodo, dirba, tai Laura tik tai Klaipėdai berotsė. Tai bandėm kažkaip organizuoti, bet nepavyko. Nu, gal sekant kartu, bet toks nuolas jau yra atsiradęs susitikti, tą susitikimą padaryti. Būtų numeri šimtmečiui. Kvintetai. Nieko daugiau nenoriu paklausyti. Bet net kūrinį. Kadangi, sakė, muzikos neišdavė, Vytautas mačiau ir instrumentą atsinešęs, ar ne?